Labas rytas, nu ką, pirmas vlogas paėjo. Visai gerai susižiūrėjo viskas, tai ką, tęsim. Šiandieną irgi po savaitgalio pailsėjęs, galima rodyti savo kasdienybę. Važiuosim mašinos rinktis, paskui į Jonavą iki Dalio senelių, paskui dar iki Prienų sportuoti, tai šiandien irgi diena užimta. Stebėkit. Važiavom į automobilių saloną ir einam žiūrėt. Nes jau vaikas atsiras, reikia didesnio automobilio. O beje, dabar irgi pardavinėsim Tiroką, tai jeigu kam, va, Tirokas, jeigu kas nori, Airlinas, baltas, 2019 metų. Gražiausias automobilis, prižiūrėtas, išbučiuotas, išsaugotas. O dabar einam, rinktis mašinos. Va, dalį jau išsirinko, eisim testuoti, sakė šitą žiaurį gerą. Kaina irgi gera. Dar atvedė į garažą su... Daugiau mašinų, šitą raudoną gal. Tiesa. Nu, žiauriai graži. Tau labai gražiai. Žiauriai gera. Tai viskas jau, vienam ir važiuojam. Nu, vyrelė, kaip mašiniukas. Važiuojam. Testuojam, žiūrim, reikia pinigėlių rast, visą depozitą priduot, parduot kėdus, rūbus ir... Ir pirmažinę. Ir pirmažinę. Žiūrėk, beveik į mergus už vairo, tik... Žiūrėk, Ednas, pakeičiau... Ednas už vairo. Pakeičiau tavo sakyčiau, draugė Marija. Sakyčiau, šeškai už vairo, bet... Šeškai. Ednas ir Dalio už vairo. Kad norėjai plivelę, su kadėtum plivelę? Matinė kažkokia. Matinę plivelę išaunį ir tada, nu, jeigu pirčiau šitą, žinau vieną vietelę, kur dar upgrade'intą vežčiau. Šitą mašiną užskaityta, dabar važiuosim kitą. Ednas man čia dovanų žiūri kalėdų progą. Ne kalėdų, čia kad man pagimdysi dukrytę. O, rimtai. Rimtai. Tai man nereikės pinigėlių tau duot. Nereikės. Jis nori mano taroką parduoti ir tos pinigėlius į vaidės čia. Tai mes tiroką, jo, čia planuosi tirokas pardavėjimui naują mašiną. O čia mūsų savieji mašiną? Tavo, ką žinojus elektrinių paspirtukų. Žeminės panangas užsimentuoja elektrinio paspirtuko ir varau. Ne, čia pas mūsų abiejai mašinai. Mes iš tikrųjų nusprendėm, kad imam davai vieną geresnę, kad abiem būtų faina, komfortiška ir kad vaikiukas bus mūsų mergaičiukė ir kad į pajūrį bus patogu važinėti. Tai šis buvo geriausias variantas, kad didelė bagažinė. Šipsuosim, kur nors bagažinę pažiūrėt. Pažiūrėsim, ar tu įtelki. Lipsim į bagažinę, hebra. Lipk į mašiną. Ai, dabar tyvo bagažinė. Lipk į bagažinę tą. Lipk. Kaip du aš. Į bernvakarį jau kažką galėčiau, bet neuždarinėk manęs, ne? Traukojas. Ką tu? Ei, čia uždarė mane pilnai, kodėl? Ai, ir ta plevelė? Taip, jau nepatogu. Jau nepatogu. Dalia, atidaryk. Nepatogiai atsiguliau, šiaip gal ir patogu būtų buvę, bet nepatogiai atsiguliau. Bet tiltų vežimėlis lengvai. Čia mes abu tiltumėm. Taip, o mes abu tiltumėm. Pažiūrėjom toliau. Eisim dar dabar Lamborghini tą dvivietį, žiūrėsim. Lamborghini, reikia sakyti. Lamborghini. A, jo, kažkas man rašė, kad sako, kaip tu čia šiandien. Dabar eisim bandyt šitą žvėrį. Pažiūrėjom, šiaip yra vietos dukrytėj, ten per vidurį kažkaip kėdėjai įsimantuoja. Bet čia yra žvėriška. Čia yra žvėriška. Kažkada bus. Kažkada gyvenime bus toks etapas, kai parduosiu visas kašio kėdus, viską ir pirksiu Lambo. Ai, dar ir tokį galima jiems. Šitas. Realiai vasarą man būtų idealiai toks. Vieną rodžių vaikštom, žiūrinėjom. Žinai, kas sunku? Jeigu, pavyzdžiui, ta vieta, kas 7-6 tos pačios, skirtingų spalvų, mes tada matytum. O dabar išsirinkti per internetą, užsidėkit spalvą. Nu jo, ne, įsivaizduot preliminariai, kaip gali atrodo. Dabar kokia čia eina spalva? Dayton Grey. Spalva eina, pažiūrėti Dayton Grey. Bet mačiūrėjau. Fine. Nu, pasižiūrėjom mašinas. O! Manau, kad išsirinkom. Kitame YouTube video papasakosim, kokią išsirinkom. Aiškiai, favoritė yra viena, bet hebra, mūsų favoritė viso gyvenimo yra Tirokas, kurį pardavinėsim. Tai. Taip kaip gaila. Pažiūrėkit, Airlinas, kokį ratlank. Gaila, bet teks. Pažiūrėkit, koks vidus. Wow. Hebra, turėkit omeny. Available. Bus pardavinėjama. Sustojom dabar kuro užsipilti ir kita statelė Kauna. Su Dalyte Makalyte ir Edvinasas 4 važiuojame į Kauną. Šiaip pagrindinis mūsų veiksmas ir visą laiką vyksta mašinoj, nes mes daug važinėjom. Ne, noris biškai sustot. Nu, sustok traukinį. Gerai, šiuo. Dabar atvažiavom į Kauną, į kliniką, bet nekelsiu iš čia nieko. Atvažiavom dėl kūdikėlio savo mergaitės ir Dalia dabar eina
tyrimų daryti, ultragarsai ir taip toliau. Tai šitų soriukas, bet nieko nekelsiu. Ir varysim į iš karto į kitą epizodą, kur važiuojam į Jonavą. Atvažiavom į Jonavikę pas Dalių senelius. Sakau, šiandien lakstime visur pirmin, atgal skersta išilgai. Bet ne, dar kontrakto neatvažiavau į Jonavą pasirašinėti, dar sakau, dar nėra aišku, kur žaisi šį sezoną. Aš sakau, užsuksiu pažiūrėt, kaip Jonavikė laikos, bet čia tai buvo geras sezoniukas. Na ką, grįžom į Prienus, o grįžau vien tik dėl to, nes darysiu stovyklėlę, nes jau reikia sezonui rimtai ruoštis, tai vat pasiimu susirenku iš bagažinės šmutkės ir einu žiūrėt persikutę, ką? Po trijų dienų realiai susitiksim su persikutė, tai duos čia haipo. Einu va dabar su Dalia kartu ir pas persikūkę. Oi, jėtų, 3 dienas negali be mūsų. Oi, jėtų, šypsosi kaip. Oi, jėtų, va taip kiekvieną kartą, kai nesimatom porą dienų. Nu ką, mes su persikutė jau atsidžiaugę iki galo ir dabar varau sportuoti. Tai grįžau, pasidžiaugiu su persikutė ir lėkiu į salę su Damke. Tai va, Damke! Tai davai varo. Atvarėm prie salytės legendinės Prienų sportzalo. Jo, Damke. Duris atrakin. Ui, jo, tu vas nuo laiptų nusivariau. Ir pypsino kažkas. Legendinė Prienų salė. Šitai salytėj laimėtas NKL'as. Šitai salytėj tapau jauniausias žaidėjas, ta prasme, prisiminimų kiek. O žiūrėj, Damke, gal taip daryt treniruoti, tipo, laikau. Laikau ir taip viską darau. Va taip. Ne, gerai, viskas, einu sportuot. Sakau, neturiu asmeninio videografo, tai iš treniruotės nebus veiksmo. Tai va, varom su Damke sportuot. Po trefkės susimatysim. Nu ką, trefkė baigta? Ne, bet Damke, duoj, palaikyk vieną. Duosiu dėjimą, žiūrovam savo parodysiu, kad dar sugebu įdėti. Hebrite, šis sezonas bus. Dar nežinau, kur žaisiu, bet šis sezonas bus, wow, pamatysiu.